Šiandien yra sekmadienis, Liepos 13 diena. Ir itin tinkamas metas aplankyti tikrai sakralinę ir itin įdomią vietą, būtent Panų kalną. Panų kalnas, dar kitaip vadinamas Mergakalniu, tai išties istorinės, mitologinės ir religinės reikšmės kalva arba Alkakalnis, esanti Pasruojės kaime Telšių rajone, netoli kelio Telšiai-Seda, maždaug 1 kilometras į vakarus nuo šio kelio. Ir šis kalnas stūkso tiesiog miškingoje teritorijoje šalia pelkių ir tvenkinių. Panų kalną nesudėtinga pasiekti, važiuojant keliu Telšiai-Seda. Maždaug 10 kilometre stovi kryžius, kuris nurodo keliuką link kalvos miške. Ir kaip matome, vietovė apaugusi pušimis ir iš esmės juosiama pelkių, todėl išlaikiusi tikrai išskirtinį natūralumą bei tam tikrą paslaptingumą. Kaip matėte, šis kalnas išties yra pailga, smėlėta ir pušimis apaugusi kalva, apie 210 metrų ilgio ir maždaug 100–150 metrų pločio. Šlaitai yra nuolaidūs, 5–6 metrų aukščio. Iš šiaurės, vakarų ir pietų yra tvenkiniai, o iš rytų yra miškas. Kalvos viršūnė plokščia, ir iškilusi maždaug 125 metrus virš jūros lygio. Reikia pasakyti, kad ši vieta yra žinoma bei minima jau nuo XIX amžiaus pabaigos archeologinėse žemėlapiuose. Ji tapo registruota Lietuvos kultūros paveldo vieta nuo 1996 metų. Šio kalno rytinėje dalyje nuo seno stovėjo 2 koplytėlės. Žinoma, buvo įvairių vandalizmo atvejų. Apie vandalizmą šioje vietoje, pavyzdžiui, sovietmečiu rašė Lietuvos katalikų bažnyčios kronika. 1982 metais, balandžio 4 dieną, jos buvo nuverstos ir nustumtos į tvenkinį. Koplytėlės atstatytos 1990 metais. Žinoma, yra įvairių legendų susijusių su šia vieta. Sakoma, kad tai buvo slėpimosi vieta nuo užpuolusių priešų. Kai kraštą 17 amžiuje užplūdo švedai, ten pasislėpė iš apylinkių subėgusios merginos ir jaunos moteris. Sužinoję po kalną esant pasislėpusias merginas, švedai užvertė urvo angą ir taip palaidojo apie 2000 merginų ir jaunų moterų. Iš čia ir kilęs yra kalno vardas. Žuvusiosiams atminti ant kalno buvo pastatyta koplyčia. Kalno papėdės šaltinis laikytas taip pat stebuklingu, jo vandeniu gydytas skaudančias akis. Kitas pasakojimas teigia, kad kalne stovėjo vienuolynas, kuriame gyveno jaunos panos vienuolės. Arba kad čia stovėjo bažnyčia, kurioje švedų užpuolimo metu slėpėsi mergaitės. Bet jos buvo švedų nužudytos, o pati bažnyčia buvo sugriauta. Kaip ten bebūtų, šis kalnas, Panų kalnas,
išties garsėja įvairiais pasakojimais ir padavimais, na ir tampa svarbiu vietiniu mitologijos bei tautosakos paveldo centru. Kalva taip pat yra vadinama Alkakalniu, kaip jau minėjome. Tai galimai rodo, jog anksčiau ji galėjo būti senovės lietuvių aukojimo arba šventųjų apeigų vieta. Šiais laikais Panų kalnas yra pakankamai svarbi religinė vieta. Čia aukojamos šventos mišios, o lankytojai aplink koplyčią stato kryžius ir kryželius kaip savo maldų ženklus ir prašymų liudijimus. Yra tikima, kad apsilankius kalne žmonės palieka savo rūpesčius, išsako įvairiausius prašymus, ir išeina dvasiškai stipresni. Reikia pasakyti, kad šis Panų kalnas yra įtrauktas į daugelį Žemaitijos ir Telšių krašto turistinių maršrutų kaip išties išskirtinis objektas. Taigi Panų kalnas arba Mergakalnis išties unikali padavimų ir legendų supama kalva, kuri traukia ne tik istorijos, bet ir dvasinės ramybės ieškančius žmonės. Tai viena iš tų paslaptingų Žemaitijos gamtos ir tradicijų vietų, kur susilieja istorija, mitai ir šiuolaikinė religinė praktika. Šis kalnas tai ne tik gamtos ir kultūros dalis, bet ir dvasinis objektas, pripildytas mitų bei žmonių potyrių. Iki kitų įdomių kelionių po Lietuvą ir ne tik.